Kuo skiriasi Shell-BAU sistema nuo standartinių SIP-ų? Pirmas būtų skirtumas, tai yra jungimas. Standartiniai SIP-ai yra jungiami vienas su kitu mediniais bruseliais. Mes, kaip kalbėjome anksčiau, naudojame dvitėjinę siją. Ką tai duoda? Standartinis bruselis yra pakankamai laidus ir atsiranda šalčio tiltas. Dvitėjinė sija užtikrina maksimalesnį sandarumą. Kitas skirtumas būtų plotis. Shell-BAU sistemoje naudojame 60 cm pločio skydus. Standartiniai SIP-ai yra 1,25 m, dvigubai platesni. Ką tai duoda? Kada yra siauresnės plokštės, yra ženkliai patogiau montuoti. Todėl nesunkiai susitvarkys ir du vyrai. Sekantis skirtumas būtų storija. Standartiniai SIP-ai yra gaminama nuo 12 cm iki 22 cm. Shell-BAU mes galime pagaminti iki 400 cm. Ką tai duoda? Siekiant pasiekti A++ klasę reikalinga bent 30 cm neoporas. Jeigu mes darome mažesnį, kaip standartiniai SIP-ai, mums papildomai reikia dėti apšildymo medžiagą ir fasadą. Šiuo atveju mums užtenka dėti tik tai SIP panelės ir mes iš karto galime dėti apdailą. Jeigu tai būtų vėdinamas fasadas, prieš tai rekomenduojama cementinę plokštę padengti danga, kuri atstumia vandenį hidrofobinę. Labai paprastas ir greitas darbas.